Sunki diena šiandien labai. Pažiūrėkit, miške 8 dalis. Nežinau dar kokia bus, bet sunki. Ir čia noris vis tiek padirbėti. Negana ten, bet ir čia. Nu ką, 3-4 rastelį lyga uždėti. Noriu šiandien tikrai kažkaip uždėsiu. Be jėgų visas, bet padarys man. Užkelčiau, nepradant. Eik, tu sauna. Kas daryti? Ateik, palaikysi. Ateik. Neturiu kas daryti. Eik, tu sauna. Biški starokas šitą. O? Zėba. Paskutinis. Kai bebūtų aukščiau užteks tikrai. Minimum bus vis tiek 1,9 m. Ir gal vis dėlto darysiu sunkiau, bet noriu, sunkiau, bet gal stogas bus tvirtesnis. Taip galvoju kažkodėl, nežinau. Nu nežinau, arba rizikuoju, arba ne. Rizikuoju gal labai. Statau per vidurį. Bus sunku, žinau, bet nori taip. Ai, žinot, dėl ko dar statau? Gavau patikimos informacijos, turiu porą draugų. Kariuomenėje užima aukštas pareigas. Gali būt, kad rudenį karas į Lietuvą ateis nuo Baltarusijos, nes bus zapatos pratybos. Tai vat, aš tai turėsiu kur ateit. Turiu draugų medžiotojų, žinau, tikrai paskolins ginklą ir būsiu partizanas. Bent jau turėsiu kur būt. O jūs, miestiečiai, ką darysit? Bėgsit iš Lietuvos? Sudarysit kamščius ir kamščiuos žūsit? Tai vat. Juokauju, nebus jokia kara. Bet atsarga gėdas nedaro. Nebus. Žinokit, gyvenimas gerėja, viskas bus gerai. Čia yra mano hobis, čia senai svajota ir tai mes padarysim. Ai, tai nepasisekė. Oi. Pasibaigė rastelį, reikia eiti jauti, eikti savo. Gaila, noriu šiandien padaryti šitą. Eisim pjauti. Lyka visi kreivė, blemba. O kiek dar yra, vienas tiesus planas. Labai kreivas. Ai, dar gal 3 tiesus, bet tiesus vienas iš bėdos. O čia labai prasti.
Ai, išvis. Laimingai dablemba. Kai brūkė, nepagalvoju. Per kojų ir per rankų. Gerai, ne per galvą. Skauda kojų biškį. Lemba. Penkiasdešimt 6 valandas darbą. Čia nebaigiau, reikia prisipjaut. Parą atsipjaviau, toli labai atsinešt. Pradėjom čia gerai. Ką žinau, pastatysim. Kiek čia kokias 4-5 serijas bus trumpas. Aš dirbsiu 1,5 mėnesį, o jūs pažiūrėsit per 40 minučių. Žiūrim, toliau. Susitiksim greičiausiai už 2 dienų. Laikinam, komentuojam, prenumeruojam. Kaip ir sakiau, po truputį vis įdomiau ir įdomiau. Iki.